Gerai, prasidėjau. Jis dabar prieš penkių, blėt. Gerai, Aulai, tu žodžiu, mūsų komentarus skaitysi. Gerai. Gerai, mes pažaisime NBA 12. Sveiki visi. Gerai. Kas gerai? Tik toks mažas. Gerai, aš apšičiu. Padūk mano stiklėje. Padūk mano stiklėje. Nereikia čia jokių šitų. Užduok biškį lagint, nes live streamas, tai bet po. Sakėjai. Vaizdus? Mes kaip žaidėjai, tai mums reikia čia, kad atneštų gėrimų. Kampas, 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 man. Niekas nėra. Kas? Tu parašy. Pala, galiu uždėti kitą regioną. Green region, kaip man jį patys? Patiems. Pala, šitą demūvinu. Yra iš jų vaizdą trumpam, bet čia tik trumpam. A, ką aš? Septyni iš jūro. Nereikia mums kameros, jau buvo, jau buvo, nebengiau, bet čia uždėjęs kamerą. Aš jums panašu kaip tu, screen režim, va. Gerai, žygi, tu renki savo. Tai aš porą. Su dešiniai. Na, ne. Kau, kas man reikia? Anoldas, ne, ne, ne. Tu kiek stop? Kuo būtų tas gerai, sakykia kažkas stop. Aš sakysiu, palabla. Stop! Tačiau, kad stop. Tik jis stop. Sustojam. Blazeriai prieš. Aldžiu, tu man. Vertauju. Gerai. Na, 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 na. Stop. Man tai kentų. Man tai ne. O, geras komando. Ne. Bet. O, man tinka. Kas? Visą pradėtą. Kas šiek? Nu, man tai netiko. Tai kas kitam netiko? Palošim. E, ką tai šiungė? Leis man. Leis man. Dabar leis man. Tu čia žinai, kad tu tik paspaudėjai. Kas live streamina? Kas dabar live streamina? Ką čia live streamina? Screen region, nu, HD.com, nu, geriau, nes jeigu man netyčia, tai jūsų turbūt gerai. Aš sakau, man netinka, jis įpaleido, o man tos įmokė. Jis man pradžiūrėjau, tai mūsų įmokė. Pala, sakau, kad pinė reikia turėti, kad buvo vadinasi. Screen region. Džiū. Man netinka, atrodo. Viskas. Auli, viskas veikia? Kas čia labina? Kas to kurva? Auli. Buša tiesiog. Jūs čia biški, jo. Gerai, padėm. Kas to nepažįsta? Num krauna. Žygi, nebliukam kompa. Gerai. Gerai, gerai, Aulai, sakysiu stop. Pla, dabar va. Sukam, sukam. Stop. Pla, dar netis paspaudžiu. Nu. Stop. Tinka. Stop. Atlanta prieš Oklahoma. Tinka. Mano Atlanta. O valdymas, aišku, tavo nesamoninas bus. Nežinau, va, mano valdymas persidarys jau žinusiu. Nieko čia dėl nereikia, viskas čia gerai. Dievas. Padarykant vis. Jeigu viso, tik tada jau stringa ir po to reikia perjungti ir būtų blogai. Nu, tai iš tam tokio nemoku žais mažo, man va čia nėra žaidėjai. Toks čia tau mažas, čia didelis beikia visą ekraną. Ką čia paspaudžiai? Ir jis daug to visą. Ir? Mano pilietų. Po klausurą augai gal Rakti tu nori. Kaip tu nori? Kaip žiūrovai nori? Aldai, aš dar ar lakas bus įsimantai.
Ar fi fost asta. Ar fi fost asta. Ar fi fost asta. Ar fi fost asta. Ar fi Parașii de două comentarii. Păi, aia, aș fi mă mocă de o pașa. Așa, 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 ai tu ce mână, uite tu gheare. Post up, shitters. Shoot, shitters. Give shitters. You was big end, dar tu dăvai tot nu sunt să ce mă va mă noi rău știu de ieri. Da, ce bot mă mă să pice. Da, uite. Pas, pas. Nu, nu. Cu stau pe pelea, știu de ieri. Ne pelea ce au, la extremă, pas. Nu am ocul și termajul ăsta noastră. Degele astea, nu știu, nu știu, nu știu, nu știu. Eu, aici, pe toate ladea și doamnă. Asta îmi pasă aici, mă, îmi pasă. Deci, ai într-o ca 300, ok, nu ia, dă-mi ăsta. Hai, dă-mi ăsta. Asta îmi am ocul și îmi dau o dată de pură, zică. Dă-i, mă, dă-i, mă. Ai, tu faci lazi, nu știu, nu știu, nu aș mi-am luat pe ce vorbiți, vă zic. Ești mort. Da, mă. Trebuie în voia să stai în cetă, să e jia de emă. Cum te cam sau atât de din ce e, că ăla ce cam sau. Da, sau ce ce trebuie vă zic. Păi, gărăi să mă rigă, să stau 20 în secundi, e vație. Și de ce pe sau atât de din ce e, vă zic. Bia, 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 nu e moca! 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 Nu e Durant si vedere, mira. Ho provato ma per Durant. Ho detto che stai ottenendo al grande noi. Trebuie să ne apăsăm acolo. Mă, acolo sunt. Deci! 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 Žiga sa biti su kuka. In ti junka atkira langa. Če to si kao še vidi. Da, ti pa sa langa. Neću. Da, škaj. Če, če mi biti? Ne, ne, tas, če to sve i vjeno si ne podjema, ti si ne tako sarva tako. Išme su tamo, varo se, kao skaj, skaj, kao skaj. Paradis nu e, nu e slunger, asta e giga, tu m-am pasat giga, tu trap și nu e bă, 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 și când te ajută, tu ești nemocul și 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 tu
Gerima, tretaškė, ai tu jūdėjo. Čiau. Havardas minutė po savo termino atėjimą atėjo metimą ir būdina įdėjo. Oi, susidėjo. Mano, kad tai niekas nėra. Ane? Ane, kad tos mane dirbi. Tai va. Vaidas, tu jūdės. Mano, aišku, daugiausiai, nes aš čia žmogdė. Ai, tu jau įsiveržiai žinai. Čia aš laimėčiau ant 10, aš jau būtų normalno. Patogų būtų. Nu, vargiai, ką čia padarė? Ana, žiūrėjo, Hardenas. Ką tu, Klaidus, pažiūrėtų Hardeną? Haka, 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 meta, haka. Tu, tu, bakas, tiesiog. Čia haka, to, ai, bakas. Nepažįstu, aš trečią kartą gyvenimą matau. Bet tai geras dėlis. Iš daug aš. Bėga, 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 Hardinas, sugar, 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 bėga, dvi metą. Uuu, man buvo tas mėto, aš jau dėkimu. Bijai verštis duoką gal? Ne, aš to nespėjau. Bėga. Nespėjau. Tai ką, įdomai. Tai nebūtų, kad dėlgas į pornografiją. Ano liupa, ano dėlima. Ai, saugam. Man gėdus tokių žaidėjų. Bet tai pažiūrėš pirmąjį. Ir galiu domėtis į vien trojus. Mes, leidžiu. Mes, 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 o ne, mes, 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 mes. Taip neįdžiu. Visiem, ką man pastarinė valiu. Vakarų plytą. Ir mes nesas vis nemokas. Jūsų viskui pavarškai žaudinė. Čia ką, kažkas tavo pastovėjo žinėje, čia šiandien dėlį, nes? Ana Johnsonas tai moka. Johnsonas tai moka, tai medis gal. Ne. Aš tau jau moka. Ne. Dura, aiktum, Duranto nusūrėjo, amon čia vyksta nenuspėjimų dalykai. Čia užbėgimas ir dėjimas per bloką. Dėjimas. A, mūsų. Baka. Ir parantuojimas iškart. Kovė Bryantas. Kovė Bryantas išbėga į smigūnas. Ir pradėjo šokti. Išbėga. Viską ką mokė. Lipinas. Mano jos dvimai. Įdomu ką pagalvotų, kad tokia jeigu išgirsiu, tai po jūsų išbėga. Jis išgirs. Čia kiek atis? Čia yra gerai. Vienis nusigeria limoną. Tu kas čia toksai? Atėjo super vieno dėjimą iš rytos. Perkinsas, centras. Tu centram gerai lentas. Ne, ne, ne. Aš labai gerai. Bet kur nesi, beleka. Žiūrė, Johnsonas metai iš kumbo. Ir aišku, tą paipą nesusidai gerai mokas. Tu gal sutiesnės, ne lygštų, tinkų tai. Tik jau jūpas. Laip skrinės. O nu, matai, kokį būsinį. Ne, mes nekalbėsime. Taip, galima, ką jis gali, tu lėtų valgyti gėdėlą sutiesnės. Kas? Aš, supranti, jeigu aš nekalbėsiu, tai lygas nežiūrės, nes gal aš šiaip saugai. Tu, kad tu nesąmonė šiaip. Vėk, pažiūrėk, kas toks jie. Pažiūrėk, kas toks jie. Va, jau, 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 ką čia padarė, tik dėl to pavyko. Nelaušykis, aš jau. Pala, dar Vesbukas papsitrinsiu visus, stonguoja visus. Ana, matai kaip būnė. Aha, buksas kaip Vesbukas minėtų. Šokinėjau, nes aš šoklus. Tai tonas darbas. Kas čia buvo? Nežinau. Tik kad aš ten anėjau, aš tik užsilipau ir fotų ir atgerdė. Ai, ne, buvo. Eina, Vilius grybau.
bagulho do cu. No! Vendri! Unii, dura... Aune. Ce trebuie? Aune, coane, jure. Aștia bau, poate, mă, Vai vir que era uma coisa de Sirian, cara. Já! Me interessa pra alguém que tá aqui. Ah, tu quer dizer que você quer vir então? Aham! Por causa da batalha, eu não vim. Cox! Я ganhei o Nereco. Tu прошел, e сука, Júlio, ele está se ungendo. Я ganhei o Nereco. Da Nereco. Não se chamou apenas. Ó, chegaram. Aí, meu irmão, eu vou ver o que eu vou ver. Proper dos netos. Mas como é que é estilo dele, não? Não, eu quero que é estilo. Não, eu quero que é estilo na vibe. Ô, que aí, ó. É estilo. Eu enchi o crescimento, mano. Poxa, vou dar subir. Ah, não deixa, mano. Pra eu enchi o crescimento. Fica bom. Só que ele levou o vibe. Valdimas, ne atvarba, bet baudo. Ne valdimas, aš taip pasakiau. Baudo. Ir dar neįmės. Bet su studiju aš tikrai neįmėsiu. Nu, gal. Man kiek čia baudų metimo sunkumas padėjo? Man čia 100 procentų. Na, jau tokiu. Kitaip ir visada galima padėjo. Nu, tai aš man 100 procentų sunkumą. Я нома, пусти сам дома. А на бок я автоматика ми стога. А ве паже па ми стога. Вау. А но. Ира. Не кола жиге, постиги си нас и дарни мотиве. Reikės play game'o, nes labai mažai gyvoma. Tai veri kokių. Kuros pabėsime. Jo, eisim cesą. Jo, varysim cesą. Ne, pas mane nereikia. Kurso? Nu. Aš tau sugalys nereikia. Jos. O tu dar sėpai, kad veik, veik ir alma klausai. Čia ant kompų nereikia, ką aš žinu. O kaip tu gerai? Nežinau, ko ten reikia. Aš tu noriu pasigiau. Bet kad visai jauti stipriausias dėl žinių. Stipriausias žinimas. Nu tai, kodėl man jau neįsijungi ten. O mėjo grafikas lygina su SSS. Nu gal. Įdomus, ką tu atsiu esu. Tai kadangi tas pats, kai visai kitus esu. Tikrai nėra tas pats, kai esu. O, žiūrėk, aukštis išdėjo. Ir kuriuosi, tos tai ten. Tai kokia esi galvo. Aš ją ir dabar žinu. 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 Она que nos tirou o sonho da bala e nos tirou lá. Era bando do filho. Não pode ser doce real. Pega! Pega! É o filho. Venga, squenda, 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 venga, squenda, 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 venga, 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 gerai, ar gera garso kokybė? Mes klausim, ar gera garso kokybė, o Alnus perskaitys komentarus. Alnus, ar jie rodotų savo komentarus?
Minha roda, você sai? Tu ele aprende bem, tá? Ele tem essa neraca, que tem umas bagulhas de luta. Faz uma cima dele. Vai ser que tá. Isso é a vai da MVP. Peraí que tu mundo. Não, não, não. Olha, eu gosto desse filme. Tá, vai ligar pra ti, escrita de. Chuda, jogou a volta. My player, se tu não é dash, eu não tenho ninguém. Não, my player. Os homens, pra mim, tem mais. Poxa, já que eu queria que eu fizesse uma salva. Você entrou em casa. Deci n-ar fi pe bată blocul nu știu sau ce fie ce. Ia e bata, dar nu știu. Că-i pun că e bata blocul, că știu de ce nu am. Mă pe aia, scâta pe aia. Mă mă pe aia, scâta pe aia. Ei, este nemă blocul. Ne-a spus nemă urmă să conclui să astură ne pe aia, pe aia, pe aia, scâta. Cara, tem gente que não viu o chão do Super Duper, super ignorado na segunda. O cara me treinou aqui, se minha filha se pior, para ela se ver, tá? Conhece, desce? Olha, não, mas tem que estar aqui, pelo lugar. Vê lá, meu, desce. E não me dê, ó. Tem só de entender, de entender. Bate um ponto, hein? Acho que não vai ter outra linha. Não fica o dragão ou o dragão? Ah, né, Dani? Dragão? Não. Ele tá tudo falando da crochê. Bota o nome da crochê, não fica, né? Pode estar aqui, deixa eu ver. É. Toma, toma. Ah, sim, eu acho. Eu acho que não deu o favor. Não, não. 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 Viu? Eu vou pegar dois, não? Não, não. Eu vou pegar dois. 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 Rodo, ne, šiaip tai... Geriausia lydas atsitimo, Rodos mergų. Ir vėlgi sakau, niekas nėra. Tik du komentarai, tai. Kas, Paulai, dabar tau parodė komentarą. Rodo, dabar jie, jau rodo. Koks mokyklos pavadėjimas ir rimtas klausės aino. Dainavos pagrindėje ir... 13. Kosta klasė. 13. 13 klasė. O kam čia jie neįsit? Muito falso. Ah, o Aitas baigas. Seu gol baigas. Vem com a sala nesse piso, mas tá com o saco. Ó, as buzzer aí, né? Dois gol, né? Merda, menino, credo. Não, calma, não tô conseguindo ser o estômago. Eu tô... Não, cara, olha o gol. Não, mas aqui é verdade. Ai, olha, se você gostar, não, mas não sei se ele é consórcio, mas você quer ter consórcio. Você tá aqui no Mano, didelis tai kliūvas. Didelis tai čia labai įsitikėjo. Aš turiu atsirinkti kažkaip jau skonis, kaip pavyzdžiui. O, aš pavyzdžiui. Ar nežiūrėjau? Iš jų. Tas atsitikė, kad kūnas rodo aplink kūnį. Tas kūnas rodo. Net klausimas. Ar sakyk, tas kūnas su galvona apie žmonės. Jo, kūnas su galvonės, ten tas kitas labas tik apskritai žiūrėjo. Tai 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 žiūrėjo. Ne, nu, vis tik tikrai nebūtų. O, vis tik tikrai nebūtų.
Eu fac acum un stricat si dar o stava sa dau in gluda. Nu are postura in tine, ne venisem ca tu Kito hidimas bus arba turinas Borderlands dalis arba Minecraft. Ko gero tekitų. Visą šiandien dar nemokus tekitų, bet vis tiek. Kalnus dar išmokys. Kalnus profesionalas. Tai va, esu Minecrafto, bet mes turim šį žygį dabar išmokti, nes kitaip žygis labai neseniai. Ir taip jau garšliavim. Kad valdymas blogas. O čia mušiesi? Aaaa! Kas čia buvo? Dėlė iš lėstų, ačiū. Tegu veš. Kas? Kausi bloką, dėlė. Ne, dėlė, bandienė. Kur tu žyvi? O, vidurą linija, gražu. Dar 5 minutų. Gerai žaidėjas, nulis numeris, bet... O, aš tą skaičių pasiliksiu pas tave rezultate. Nes čia mano pasiuntė žaidėjas numeris. Pasiuntė tamarės, jisai ne į internetą pagalvoti. Neįna. Ne, nėra. Uvas. O tai tu leidai jam ant ten, kur esi nuojo. Tu nori, man reikia lasų žygio ir dar apvaldyti visus. Nu, aš šiaip nesam, kaip Joe Johnson. Man nesam. Nu, ką tu nori? Jau čia. Jau man, tai duok. Nenori, aš į duoką srygo. Ai, koks pats pats neįmus. Ne, nu, nesąmonė, nu, mėno neįmus. Ja! Gal ir ilgai, šiaip tai, nuo pradžių. Mane išprievartavo. Aš ir išprievartavo Arnaudas. Per kur tam tai išprievartavo? Susidarė žvanginiai ir... Valgė duoną. Duoną! Tu susitėtas iš prievartavo. Žinoma, kai reikia duona, tai prieva. Gerai. Mes čia švenčiam, tu žmogi mūsų muzika didelė, tai mes čia siaučiam pilekas, saugom, tai mes švenčiam. Didelė muzika, va tokia didelė kaip to kompo ekranų. Amagorin jau parašė. Kas? Parašė Amagorin jau rokti. Aaaa! Kokie žiūri livestreamą? Almanai! Almanai! Ateik mūsų šalmą! Ateik pažiūrės, kas parašė komentarą! Mūsų, aiškai! Kokie! Parašė! Stabulas valstrėvas ir tam yra techninių nesuvaldomų. Aristonas. Rokė, teik tu čia. Ne, niekur tu neikia. Dėjau telefoną. Ir aš pratesiu tu pasitikti. Tas žygas, aš tu žudys. Žygas, tu žudys. Ne, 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 laikim tu galvokės. Gerai, buvo. Ai, jau ką, patėmara. Palauk, mes. Čia žaidimai. Čia aš tikrai. Susiražyti. Gėjimės. Apačioj gėjimės. Nemo įsitikas. Nu, tai nemo įsitikas. Gal.
Gerai, Filip man yra. Nu. Dikas. Ana, kokį įmedžių, ona, ana, atų. Ai, toliau vėl parašė, va. Ai, ką parašė? Ai, ką rašė? Sveikinam, čia. Vienas parašė, rėkiu, visi durie. Matai, rėkiu. Noriu rėkti, mu. Ai, kas tau nepatinka, rėkti, mu. Ai, mes žiai parėkti. Ai, tu man netrebėti, gerai. Ar reikim parėt? Jis net neprato. Gerai, palauk, čia tai lažtrink, palauk, komentarai vyksta. Ar tai kalnai parėt? Kalnai reikšilis, kur jis čia kas buvo atsūdžiu. Jis nesuprato, blėt. Kai ten prato? Kur aš jau tu čia prasižymim, ką tu čia padarės, jūsų prasižymim, žinai? Neturi ką veikti, man puikiai. Kodėl? Jis parašė, nieko nesutrasau, būčiai pripasakojo. Parašė. Ateik, tu jam paaiškiai. Septyni, grobai, grobai! O! Siunčiam, rekordas! Pasaulio rekordas. Obro! Oi, tu gal! Tai man. Gera, nes tu esi mano. Ane, man tai nesi ne, vėla, pusiau tam šiom. Pusiau šiela. Pusiau šiela. Čia mes visi grybukų prisijėdė. Pisa, mes vangėm 3 šeimininis pitas. Tai džiaug. Tiksliau, jis vangė 3 šeimininis. Visim žmonėm, bet bus 3 šeimininis. Ne, visi magiai. Yra 6 žmonės. Dabar aš esu tas, kad tai kiekvienas žmogus magiai po 4 gabaliukus picos. Ne, tai, jie nenuoja. Ir dabar padažo išgėriu. Jis apvalau šaudu taškai su pražinimu, kokiu gražu popsuojai. Ir dabar biški pats išgėriu, bet tiek. Na, turbūt supratom, kad aš biški čia užgėręs iš mano kalbėsimas ir panašiai, tai aš biški padažo išgėriu. Užgėrę, sako. Išgyvenę. Metėmas iš trastų. Iš trastų. Iš trastų. Ką aš ten tavo sakau pasienį žodžiu ir yes, Joe Johnson. Arūnį žodžiu, kad jie Joe Johnsono taškai pradžiūra. Ai, nekartojame, ne, tu bauda. Taigi pas mane, kad reikia atlaikyti. Ką? Ne, aš tai žodžiu. Ai, na, Durantas, jie pupu ir šie. Ano, žiūrėk, kaip tu moka. Žodžiu, keliam pirštus į viršų, garbinkit valdovą. Garbinkit veršlę. Oi, tu kairė ranką čia, žodžiu, savo firmą parodė iš pirštų. Ir visiems norėjau padėkoti, kad pavyzdžius man padovanojo ausinės. Tai va, dėkoju visiems žiūrovom, kad tą vizus padavanoja mano vizus. Tai keturi žiūrovai. O mum nepadėkosi, kad pinigų darim tau. Vis tiek pavydėjau spinavo 100 litų, o jūs ten man padėt. Kokį dar 100 ten gal už 20? Eik tu, vizus. Jie ar geros ten atsidės. Jie patūnė kirkčio. Nu, bet tikrai ne už 100 daug klausų. Va, tu mačiau molio žmogų. Sėdi kažkur. Mažiausiai 40 ar 50. Buvo mažiausiai kamas apėmo. Vai daugiau. Slendermenai. Tu mano tėvai slendermenai, einam po miestą, žodžiu, atvažiuoja. Atvažiuoja, tik bus bairių. Maksimo, žiūrėm vietiniai. Maksimo, vaikštom tėtis, manęs čia dėl skinė, žodžiu, pamatė, kad perkam energetinių tinžygių saudo, dabar nesuvalio apie tarp į straitą. Toliau varėjom kažkur miestu takeliu ir, žodžiu, mūsų vatų nutvenkė ten. Ir mes šiaip norėjom nutrenkti, sakė, ai, gal pasidėlėsiu ir leisiu dar pagyventi. Oi, kad tavo tėvai dabar žiūro laiškūrimą. Jo, mano tėvai žiūro. Aš tėvai matai laiškūrį. Nu, varia kažkur žiūro. Nu, stovi, klau. Tėvai, jūsų, aba. Nu, visiems skauda galvas nuo mūsų reikimo, ne? Jo, tik jūsų jau. Jūsų ligoninė išvesti. Viskas veikia. Į ligoninę išvesti. Nu, tuomi. Višta. Višta. Kva, višta, tėvai. Kalsa. Sandai. Iš kur tu tokią panašę, tu davai į mano?
Tik nesakiau, kad man reikia stalinės lempos. Na, bet ir tai. Na, aš ją turiu jau 30 metų. Kukas? Kepa maistą. O, kukas iškepė. Dievas ten man matai, kaip išsėdžiu. Gerai. Perkinti, smėlė mojano. Rokė parašė, nes tūkstų ten dinozaurų. O tu ateik, tu parėksti šiandien. Išvežti, Rokė. Rokė, aš važiuoju. Arnautai, tu tarp žodžių. Parodus dės, jūs ten tikus ne mano maiklėjus. Maiklėjus, ai. Ir gerai, aš mokėjau, tavo tas mokėjus. Bet nebandėk, kad tu. Gerai, bėgam, jie atsumai. Tai blokas. Ne, bane, kodą blokas nebanėti. Bloką dėl savo nedalį. Kur tu pasakai, kad jokio švaros bloko nebuvo, buvo tik teisinė dalykumą. Centras. A, na, ne, ta. Nu, viso. Kiek? Kas čia žiūri? Aš. Jūs tai, kad žiūri, parašo. Aš. Išmušė man iš patrino, ką buvo lietuvės. O nuo kokį gražų teorių rengė. Kaip čia garsinti? Realausis du du nemažu ir realausis. Je, ne, realausis. Realausis du mažu, nemažu, ne? Du mažu, nemažu. Du mažu, nemažu, tai labas. Labas mes siaučiam. O ne, žiūrėt, paleido vieną per... Na, ir man, atsidėjau čia ratų. Čia gazda patrinį. Tai, kad tas būdėlį, būdėlį. Ne, ne, ne. Pulderį nedamėtė. Šliuksas. Šliuksas. Westbrook Johnson. Gerai. Ša. Tyvos minutėlė garbinkit valdoną. Ša. Eip. Triuškino šiandien. Kas sakė ša? Ne, uksas. Kažkas sakė iš, a? Sakė, tu sakė. Gerai. Gerai. Būtų labai tyliai. Tyliai. Bet jis mūsų negirdėtų. O nu žiūrėk, ką jis klausos. What the shit, what? Kuo? O tu Alnį girdėsi? Aš girdžiuosi, esu, ne? Nesi, girdžiuosi, ne pat girdžiuosi. Nepamirškit žmonės, darykit spraitą. Darykit spraitą, tik mes geriam spraitą, matot visiškai sveiki. Dėl to, kad... Nesvarkė parašė, girdėsi daug. Tai jam sakyti to pačio. O, neatrodinti. Čia plukai. Su galva bloką padarėjau iš ten garočių. Kuš? Kuš. Anu ten visi skraido ant žemės. Su stolio, su toko. Aš pažiūrėjau, ne! Tai tuoj, va mes dabaigėm ir tada baigėm kitą šiomą marmą. Ja. Taigi, ar jūs šiomą marmą, ar jūs šauna šiandien? Aš savo. Aš tolomis. Taigi, Alnų, tu manėsi NBA? Bet mums čia jėga, mes lygi 10 būsim vėlį namie. O paskui, tu aplinką? Nu, mes prisigersim, po to gravį gulėsim. Taip, aš jūsų. Taip, jūsų. Tikrai. Apie žmūsiu. Tikras faktas. Ko čia padarėjai? Bet Alnai kukis dėstų. Komentuokim, komentuokim. Jačiau, rašykit spėlį. Ičiamas, ičiamas, vieta, plėžė, ičiamas. Čia nevakai, žiūrėtas muzonas nepataiko. Ir Alnai jį žaidinėja. Spasės Horfordui, Heinrichui,
Krafordas, veržiasi. Veržiasi šie du taškai. Su kalbūnu. Čia viškiai atsižiūrėkite. Paulius prisijungė. Paulius parašė progo ausį. Baigti man irgi jūs progo. O man rankos lūžo. Paro, kiek yra. Bet tik. Kiek ir stačia visi išėjimai. Ar galiu aš kažką pasakyti? Ne. Ar Rocky nežiūrėma išsimanti ant keturių bitų vaizdo? Nu tai dviejų, penkių, ne, keturių, du, vienų. Žodžiu, vienas, du. Žingiai vaikai, triškino vaidą. Ką tu triškini vaikai, bakio matai? Matau, kaip nepataiko. Palauk, tu jau baisės į rodinę. Jau 116 atmintijų sutrikimų, atboks, jis pamiršo. Ir pavyzdžiui, galite būti reportyje. Rebanta! Kokį daralėtą? Užmoškis, jie man iš tikrųjų. Paratum, geriau pas mūsų neteik pakomentuoti. Ateik pas mūsų pakomentuoti reikia. Žiūrovų. Man vedėjau, kiek žiūrovų galbūt aštyti? Na, penkė. Penkėlą, Malį. Dar nekrentai. O dabar nereikia komentuoti, Mokė? O vedi važiuk man būdavo. Aro, mes eit čia pamentuoti. Labas vakar. Ai, tu ten kalbėsiu sprogdinėjus. Labas vakar. Su jumis dabar grįžau nuo stalo reporterio. Eik, tai kaip gerai. Pažiūrėjus, nepavau glopą girdėjau. Aš jį net glopą negirdėjau. Tik gal per daug girdėjau. O Vidius dabar bus prie stalo, ar jis viską ten tvarkys, kol aš darau pauzę ir pažiūrų, kai jūs šiandien dabar prašau. Okei, mes į baką užėmės. Labas, mes jau magiau yra. Ne, aro, pirmą ratai. Kaip pirmą ratai? Ai, kai, kai. Ką, tu čia padarėjai? Jis tai įsilaksti. Aro, tu turi pro balkoną ir vaikam šaukai ir visi pabėgo. Aro, aš lepa pro langą, viskas viso gero. Pareiškai, a mes jau atsakysim dalis per normalą. Aro, tai ne. O, vėlis tik tiesiog, aro, nu įdėjau. Vėlis per tą langą, kas negerai. Vaikai negerai. Kas čia toks? Prezidentus ar Amerikos Arabijos? Komentuok čia. Nėra, o komentarų dar. Oba bloką! Čia gal dėti šiek tiek. Pribenkins iš vidų. Šiaip pataikim. Baka atsikovojo, kodėl. Nebės, nereikia bės. Ai, čia bako! Ir gal penktą kartą pataikys. Pirmą kartą minčių. Ar tu žinai, Perkinsas didžiausias pasaulyje snaiperis? Nepataikėti. O, kai gražiai. Uai, gražiai. Uai, ne. Perkinsas gražiai. Čia paukštis išbėgo į aikštę. Uai, ne. Ar jis mums perdė komentarus? Jo. Aš pirmai išdūjau pasui ten. Ten godo visų trūkų. Komentuo. Čia. Pada, padė, padė. Nėra, čia depiliuoja šitą. Atsirgau gydos, nori vis. Pirki viską, aš turėjau dvi Philips ausinės, vienas nuo seniau, o kitas šiandien padovanojo Avengers. Aš turėjau ausinių korekciją, prigūdą. Aš turiu dvigubas, kur aš jį sulūžo. Ir negalėjau video padaryti. Jo, aš šitas saugus, neįkėlė video dėl ausinių. Vakės. Ten dėl visi šiandien įkėlė video. Alnui, salto per langą. Ką jūs ten daro?
Aš tiesiog pažiūrau, jie ten kažką daro. Jau, burna prie burnos, lėžuvas prie su lėžuvu ir viską ten. Ai! Padėk viską, ten sulaužė gynės. Dėl, sakym, uždaro balkoną duris ir balkoną nelengvė. Aiškiai į toletą, gerai, reikalų. Jau pasidarė balkoną, nelengvė. Jau negalima žiūrėti. Visur mato čia. Ką jūs čia daro? Aikit į paletą. Aikit į paletą savo reikalų. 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 Čia nesakau. Žiūrėjau, ten nevalė. Čia žygio frazė. Gerai, tęsim. O vidiu, kiek žiūrovų. Mes sveikiname su kiekvienu Niekam Nes jeigu čia maži vaikai žiūri mamos ir močiutė žiūri. Mačiau jų glaustą atsimą, močiutė žiūri. Močiutės negrai žiūri ir negraustė su negriene. Negravičiai dar žiūri, negruskienės, kačiuškienės. Kas pažiūrėti statistiką? Aš parašyti savo albumą.
Nu mă ne-ai comentat. Hai, doamne, faci la lucrul ăsta. Nieko nesimanto gerai. Aš išjungiu vaizdą geltonę žygį siautė. Mes dabar padaisim kažkokį žaidimą. Aš ir noriu. Tai jokia krana pirma. Palauk tu ten blėgi. Aš dabar daryti nesąmonę. Kokios dar statistikos sulo šiandien užtenka? Tai man įdomu, kiek pelnė taškų. Tai blėt, tu pats galėjai skaičiuot, kol žaidėjai. Nu. Gali dievas. Kasgi tau yra? Galime skrisi namo. Paspirinks tu. Neleidžiu man valgyti. Gerai, kokią žaidimą norit pamatyti? Tylu, ble. Tylu, nieks nenori jokio žaidimo, ne? Dari, Maiklo. Dribo laikas! Ai, tu man! Ai, bet ten nesidėlis. Jis sakė, turi Borderlands. Už tos. Vienas sako GTA 4, kitas kitas rokė sako Borderlands. GTA 4 neturi. Borderlands irgi. Borderlands turiu, bet ne dabar. Neturi. Prašo. Daugiau nieks nenori jokio žaidimo. Rokė prašo Borderlands daryti. Davau. Kokio žaidimo? Kokio arba Minecraft. Meškinas vienas du 4, jeigu žiūri, parašyk žaidimą kokio nori. Va, ne meškinas nubaito live streamo, aš maladės ten. Blokė, bronas. Bloga, pagaliau nuo švyrus. Blogas bus. Kas nori pasvaigyti, tai man nesak nenori dar šiandien. Aš labai nukrižu šiandien. Mario. Mario būtinai. Nego valandas pasirodo. Palauk, šukusime. Ne, rimtai tai nenori. Happy Wheels. Happy Wheels, galim pabandyti. Aš pirmas. Kur mano komentu? O, bled, ne apie jūs. Aš pirmas, ne jūs čempionas. Valot visi. Palauk, aš pirmas, nes aš nesmanau, kad aš pirmas. Aš ne, bet kas aš nevalau. Aš pirmas. Ne, o visi tarp. Prašau Minecraft žodėjai. Jo, žodėjau. Prašau Minecraft žodėjai. Bet niekas nebuvo. Viskas, apie jūs nelašiu. Varo Minecraft. Jesus. Kur alui gerai? Taigi aš dabar turiu, o vienas dabar turiu į kopą. Kaimynai pasitikėtų. Tikriausiai, kad ne. Nu, ne. Ne, kad kačiuškinė. Kačiuškinė atves kačiutę, mau, mau. Žodžiu, gerai. Minecraft. Nieko, mes kaimynus papirko. Gerai, neaiškinas sako, kad aš dėjau Minecraftą. Tai va, aš ir pažaisiu Minecraft. Mau. Man Minecraft paprasta ar tekita? Tekita. Davai sako tekita arba paprasta. Ne, ki. Jo boksam. Laukiu jūsų nuomonės. Tekit ar paprastas Minecraft. Kėdės. Paprasta servė, magiška. Neturiu magiško, gerai sakykit, kas... Paprasta. Viskas netekita. Tekita, margarito, tekita. Tekit servė, aš ir tekit lošiu. Ne, tekit servė, tai ne, nebent paprastai tekit. Nes tekit servė, pajungti dar nebandžiau ir nemokau. Gerai, prašo tekit, bet tada patys ir mokinsit mane lošti. Aš mokinsiu. Gerai, Alanas mokins. Ne, aš dabar prie bombos negaliu. Nu gerai, tai tekit. Sugalvojau, įjungsiu pats komentarus pas save. Ne. Tai kur pop-out? Pop-pop-pop-pai. Ne, nu. Kui-pop-pop-pop-pai. Ko čia visi tokie tylūs prieš... Aišku, va!
Kas buvo? Nieko. Paskalbos, pėda. Tai būt norėtų. Pavadytos nugalėtų. Ir tas sako tau vaitą jums. Aš tokį jums vaitą. Ir jam vaitą. Išėk šviesą, bet galvoju. Bet du kart. Gerai, šviesk galvon. Palaukė, teketas. Čiuokis. Magic Wampus turi. Turiu tą, ne, Magic Wampus. Paskui ten tas Life Dream, ne. Lėks ar ne? Jo. Ką tai reikės pažiūrėti, man jį bus įdomu. Bet, žinok, po kažkiek laiko šitai nu pas mane kažko yra. O tai kada galima? Kada bus? Va, iš karto, kai nu, dabar baigsiu laikstrimą, bus iš karto galima žiūrėti, bet nu galima. Gal ne, reikia galima. Tačiau, pats turiu savo komentarus. Pas mane irgi. Ką čia bėgioji? Kažkį tekėtas užsilavino, bet palaukit. Ne. Visi atėks neimas metu. Dabar iš to paka. Palauk. Viskas. Ne, palaukit. O kur yra? Vail. Screen region. Aš noriu. Viskas. Kuris mano ašė? Vaikta. Čia gerai, nenorėjau. Ar gražus vaizdas? Gerai. Viskas čiki pykė. Marinota. Marihuana. Žiūriu, kiek žiūrovų. 8 žiūrovai, rekordas. Ar 8, kas pasijungė čia? Reikia visi. Nereikia prie. O jūs. O vidijuks? Eik tu. Single player. Žiūrės, pausti, žiūrėtis, prisijungi, pasveikinti. Nu, žiūrėm, kas čia toksai... Dar nerodo. Jau ko gero atsijungia. Jau. Jo, ne, aš turim, viskas ok. Žodžiu, create new world. Pasaulis... Bitch left. Stream. Life stramuoj. Survival telefonai, survival for mode world option, super flat, super default bus geriau, man. Žodžiu, baby, baby. Shut up, blah. Reikia rašyti čia, ką noris. Būtų davę ten tau vienas medis ir pastatyti visą pasaulį. Pala. Aš esu live streamas gražiai rodomas. Miškė. Aštuoni. Žinau, čia. Nu, kas prisijungia, rodyk. Nesvarbu, kad prisijungia, svarbu aštuoni. Svarbu, kad gražu žmonės. Aš ne, kas reikės. Aš džiunglė. O, Tarzanas. Eik, tu prastas Spider-Man'as. Patrauk ranką. Ne. O. Nu gerai. Dabar aš padarysiu stipriausią savo plauk. Pala. Žiūrėk į kėdę. Ne, trauk ranką. Gerai. Man reikia options biškai nusimaryti. Taip padaryti, kad aš kėdę. Taip kėdę parodinti. Šokius trendus. Paltas. Užbūsiu, kurva. Jung Boba. Ar bobai, ar bobai jungta. Alas. Per laiką. Užmušiu kūrų. Jie dėda. Gerai, gražu. Užsieniu verto. Gerai, šitas švoris bus mano geriausias gyvenime. What the fuck, ai. Gerai, šoku. Gerai. Dabar mokysiu kaip žaisti tokitą. Gerai, pirmiausia. Visų pirma, nereikia bolnelį. Nu, trankyk su šmikiais. Nu, treto. O čia visi vagė iš manęs. Ką čia daras, į kažį pavaldžią. Pavaldžios, akelios pavaldžią. Aleks pavaldžiam pavaldžiam pavaldžiam. O gal man pajungt webkamą, vis tiek visi žino, kaip aš atrodo iš Twitterio jaučiu. Nebent, nieks nebuvo Twitterį ir nematė, kaip aš atrodo. Nebent, jūsų. Gerai, kad nematė, atrodo, kaip... Gal? Tik ne šitą kėdę.
Duok taburetę. Gerai, rašykit komentarus, žmonės. Rašykit komentarus, man įdomu, nors be komentarų. Nor, sakykit, ką daryt. Išprievartausi mocelotą. Ką, ne, tu galės prievartauti. Žiūrėkit, kaip aš aukštai. Lietkai šitą aš jau. Žodžiu, ar biškiai aukštai? Ar biškiai siaučia? Reik biškiai? O, kam to medžiu? O, oi, čia baba, nu! Pasnai tą rakį, o vidut iškrypėtas. Taip, tu sako. Rokie, taip sako. Ar reikia naukėtas? Šadu gal pirma. Kodėl aš iškrypėlis? Ei, tai jisai parašė įkrypėlis. Ai, įkrypėlis, viskas gerai, tada mes vis dar nukrypėlis. Jis pataisė iškrypėlis. Nu, tada mes draugai... O, svenotus! Viskas, mersi! Mano, taip jie vartaus bėga. O tai, čia du, jie dauginasi, čia oik tu dar daugiau prisidarys jų vaikų, oik tu man lagina. Ir... kur čia dar? Mes jums dar kėdžio, o tu parinkti. Tu nepagausiu. Pagausiu, va, jie turi tik tais man lagina. Man, duona jės. A, va, tai. Duona jės reikia. Va, jau ką savo tą galdų. Jis mes jums kėdė paėdžių. Ne, ne. Na, ką man. Kaip tylu. Plolė. Pasigėti. Pasigėti. Nereik. O salotai, o, kas tave išgelbėsiu su savo... Kur tu tam nindai? Čia aš ir savo pagalį jam iš... A, va, kur tu? Kur tu čia pagalį tą kiši? Taip, čia esu tave su rastu užduočiu. Rastą bandai sukišti jam. Kiek žiūrovų? Daug. Ką ten rašo? Aulas kažką nori paskelbti, aš nužiūrėt kiek žiūrovų. Tik šeši. Šit. Nu, žmonės, ko iš jums taip palieka, kad mes geri piliečiai mokam mokesčius, geriam vyną. Mokam mokesčius. Mokesčiai. Geriam mokesčius. Geriam mokesčius. Mokam vyną. Tai ne, kas ten Rocky Boring? Boring. Tai greičiau galvą, ne. Tai aišku. Gerai, nusirengiu. O, jau, kad nekabėjau. O, ne. Viskas. Nutraukia. Volcanic area. Eik tu, nevok. Pažiūrėčiau, ar čia nebus kartais pats pirmas vulkanas, kuris nebus man pabūgintas, o aš iš jų dar kėjau. Jis supras vulkanį. Nu, va šitas tiekit, tu supranti. Ar valdai kėjau? Iš mes kėjau lavą. Nieko iš šiandien mėtikų. Iš mes kėjau lavą. Ar mūsų susidengint lavoj? Ui, apspėjau pompą. Tik vieną. Batus taip spjodėjai. Aš nieko čia nėgiai. Gal man įjung kamerą? Išjung, kaip padaryti tą kamerą. Aulai, reikia tai skemo. Dabar palauk, galvoju. Gerai, prašykite. Ar geriau padarytim trigger ir palauk, kol kažkas užsuprašys vlogo. Nes aš vlogą labai noriu daryti, bet... Nieko tu nenori, negalau. Reik. Reik. Reik webcamą. Aš tai nesimakėda. Šiet aš be ausinių, man dabar ausinių reikia iškart, kad turinčiau webcamą. Jo, lauva, su šito. Aš noriu webcamą su šito, prašau. Na gerai. Webcamą, pamatysit. Like a box. Gerai, jung. Pažiūrėkit, mane veža. Aulai, bus webcam. Aulai, visi pasiruošit webcamui. Va, dar ne, dar ne. Aš tai nesirodės. Nu, dar pradėt. Kai vienas, ką čia vienas? Čiūrės. Gerai, jau užtenka. Jau užteks webcamą. O, dar ne, dar ne, dar ne, dar ne, jau. Jau, aš penjungai. Gerai, gal čia. Laikas baigės. Mano akiniai, mano. O čia man atrodo matėsi avaidės. Nesimatė. Apačiausi. Aš trenkiau tau. Per ar nematėsi. Aš trenkiau tau.
Reisk! Sulaužysi! Tai ką, matėt webcamą, ar ne? Nulauži! Čia gerai, Kenijai mokėjau 30 litų. Kuris čia su okėjus? Žinokit, ne aš. Ne, čia ne aš buvau. Pasakyk, Macario Teso okėjus. Macario Teso okėjus. Iš kokio, žinok. Bet tai vienas sakinys. Buvo, tai. Bet tai, kur buvo, tai. Septyni žiūrovai. Kur per vlogą buvo su Kiniais, tai buvo Makarija LT. Bet šiaip tai aš to Kinijas nebūnu, čia yra video su Kiniais. Aš jau tai be ausinių neaštinių. Aš mėgau su ausinėm, nu į mokyklą su ausinėm, žiemą vaikštau su ausinėm, nes ant ausų labai šalta, tada nebūna. Žodžiu... Nebūna. Nu, nebūna šalta. Nekai būtų ten. Va, kai kamera jungia, tai iškart žiūrovo atėjo, viskas, daugiau neimdu kamerą. Bet aš papostinu tai atėjo. Nu, Alnus papostinu tai. Žiūrovų. Žiūrovų. Žodžiu. Aš pasidarysiu magišką dalyką. Tokį. Pabučiuosi medį. Pim. Čiogi, berbal. Sakyk, už 10 minučių pertrauką. Vaik, lauži. Už 10 minučių pertrauką. Slėpti. Už 10 minučių pertrauką, tai gerai, aš pasidariau berbelč. Gerai, klauski žmonės, mes patarsim. Žiūrovų gal dar. Padariau berbelč. Bergdauč! Tu toje padvėsi čia, nevalgysi muštinių ryte. Bergdauč, aš turiu bergdauč, I got a workbench, I got a workbench. This is a workbench. Man rodo tu kopijuoji. Covered with dirt, and snow, and dirt, and grass, and snow. Kopijuoji kažkino. Okay. Tai dabar workbench. It's my workbench, I work here, me motherfucker, yeah! Oh, I found some coal, but I don't have a pickaxe. I need a pickaxe made out of wood. My pickaxe is gonna stick you in your ass. Now I'm gonna mine this coal. With great power. Okay. Ar tu žiūrovai, nes aš kalbu angliškai. Visus pritraukia anglai. Ne anglai, o amerikiečiai. Amerikiečiai geriau. Anglai yra amerikiečiai. Ne, amerikiečiai yra cool, o anglai yra šūdis. Va tokia logika. Tačiau, ble. Ne, ne. Vietai geriau. Ne, labai aš pažįstu jų akcentai tokie. O, video. Ama, super man. Video. Čia tavo? Ne. Iki ten čia kičiano. Ama, čia tavo? Ne. Jūs Oli. Gerai. Visas lypės mūsų atėjo į gimtadienį. Parašykit, kas matėt webcamą. Nes aš tik tais keliam sekundėm jį pajungiau. Gerai, aš varau pasižiūrėti. Gerai, kalbėk. Daužyk tą akmenį, daužyk. Daužau. Stipriau daužyk! Aisim, bet tai. Žiūrėk, žodžiu, žmonės už kažkur... Daužyk kaip savo sesė. Palaukit, lėsit pasakyti. Už maždaug 8 minučių bus pertrauka. Nes man, žinokit, sunku. A, mirštų! Gelbėkit, geriau. Esk, karve, esk, karve. Esk, karve, čia. Esk. Vėdų, karve. Valgų, karve. Yes, nemiriu. Aš gyvas. I'm alive! Karo suėdė. Žodžiu, čia biškiai prisimaininsiu visko ir pasidarysiu būstą onoj. Žia, radau cinko, ne cinko, o cementas. Čia cementas ar bus cinkas? Sniegas. Balsuokit komentaruose, ar čia cementas, ar čia cinkas. Ar sniegas. Geltonas sniegas. Žinok, ar bandymų į ten plėspyti biškį pėjo. Lelė. Aš matau, ai va marmūras. Kas tas marmūras? Ai, man. Nei tas, nei tas. Mamūkas. Mamūkas ten. Cinkas, marmūras ar sniegas? Aišku, kad marmūras. Klausiu, cinkas, cementas ar sniegas? Lūžo viskas. Pralaimėjai. Žodžiu, šitą. Už dusį? Ne dusį. Ne,
Žodžiu, šitas... Net lobikės neturi. Koks skirtumas? Nu tai kur miegosi? Man palyginus neblogai, čia prasiverčiu kaip ir nesąmonės. Kur karvė prievartausi? Prievartausi. Nu tai girdovas vis tiek reikia, net jei neprievartausi. O jau man tavo raktus įkirti. Žinai ko reikia? Durų. Kuja šiek tiek abisų nesąmonės. Tai aišku, durų. Jei kokį ten akmenį užkišt, būtų viskas. Gerai. Arba storulį. Prašykit komentaruose, kas nori pertraukos ir kas nenori pertraukos. Niekas nenorės. Aš šalinu, jie kitos iš šitos. Aš dabar stabdau vaizdą ir laukiu komentarų. Rasta, ar neimsiu. Gerai, girdi mane kažkas, ar čia viskas nors žiūri? Septyni žmonės žiūri, bet nieks manęs negirdi. Gerai, rašykit komentaruose, kas nori pertraukos, o kas nori, kad tęsčiau. Nežinokit, kuo anksčiau pradėsim pertrauką, tuo greičiau vėl pradėsim. Aš išėmsiu visus, gerai? Kas čia? Aitų! Aitų! Rokių bokštas! Rokių bokštas! Ai, bokštas! Dar čia kyla bokštas! Kyla! Kai iš čia specialiai bokštą krauno? Kur tavo raktas dėlo? Kur tavo raktas dėlo? Almanai! Almanai! Aš atjungiu livestreamą, nes niekas nesulaukiu komentarų. Paprasčiausiai taip. Ir livestreamą dar pratęsime, bet vėliau. Nieko nedarau. Aha, nedarai, žodžiu, tavęs čia bokštas kampi, žodžiu, kyla, man visą ekraną uždengia, aš nieko nematau. Aš nieko nedarau. Tai čia rašo. Dėkui, žodžiu, viskas.